architektas. Kūrė šitą gabalą, ne? Žinojai apie ką kūrė, ne? Žinojai. Jo. Dar mes laikau. Nu tai va, prisimink, apie ką kūrė. Apie ką kūrė šitą vietą. Matyk viską galvoj savo. Ir tomis natomis gyvenk tą laiką. Ir viskas. Ok, pabandom. Bandom. Klausai, tu prieš vieną, ar pas prieš save? Tu manęs klausai, tu klausai.
išdeguo atspalviu kažkokiu juodu. Aš noriu būti toks kaip